sveikinam varžovus su pelnyta pergalė. Tikrai, manau, jie šiandien buvo labiau nusipelnę pergalės. Pranoko mūsų tiek žaidimų, tiek norų, o mums daugiausiai pritrūko turbūt žaidybinių norų. Ir aš manau, iš vis, kol mes tarpusavį nepradėsim sutart, kol mes pyksimės tarpusavį, vieni ir kiti žaidėjai, tai mes taip gerų rezultatų ir nepasieksim turbūt šį sezoną, jeigu taip toliau. Tai gaila, kad pralošėm, nu, stengsimės laimėti likusias tris varžybas, kad išlikti pirmiem turnyriniai lenteliai. Tai dar kartą sveikinu varžovus ir Valentiną. Ačiū. Dėkui varžovom už labai rimtą kovą. Iš tikro laukiam sunkios kovos, tokia ir buvo. Aišku, manau, mūsų pergalė lėmė gal vidinis nusiteikimas ir tas, kaip čia pasakius, taktikos išpildymas, nes jeigu nebūtumėm išpildę to, ką buvom suplanavę, mums šansų laimėti praktiškai nebūtų buvę. Aišku, varžovus nori pagirti, gan neblogas buvo spaudimas, iš tikro užstrigom vienu laiku ir atrodė, kad jau paleisim rungtynės, bet išsilaikėm dėl turėtos susikrautos nedidelės persvaros. O šiaip tikrai buvo rimta kova ir mano varžovom, jeigu grįž Darius Šumlys, tai praktiškai sustiprins dar labiau gynybą, o šiandien mes ir taip turėjom problemų. Tai va, tai manau bus dar sunkiau žaisti. Šiaip varžovai yra turnyro favoritai, treneris Andrius Steponaitis yra gerai sustrategavęs, tai iš tikro linkėjimai jam.